Labą dieną. Šiandien svečiuose yra Gytis Leliukas, įmonės pas Bobutę savininkas, kuris pardavinė daug sveikų produktų, prieskonių, kavų, arbatų, kanapes ir daugumą tų produktų aš mielai naudoju ir apie juos pakalbėsim. Šiandien pakalbėsim apie tokį lietuvišką grinai produktą, turintį daug antioksidantų ir aš norėjau apie jį gale. Tai apie šaltalankius, o pradžioje aš norėjau paklausinėti savininko, kaip gimė idėja gaminti šituos produktus. Sveiki visi, vis laik malonu pas Dalį apsilankyti. O iš tikrųjų tas žodis pas Bobutę daugam jokingai skamba, daug kas nesupranta, kas čia, dėl ko čia, kaip čia. Bet iš tikrųjų ta idėja gimė dar studentų laikais, dar kai studijavau universitete, paskui išvažiavau Ameriką ir parsivežiau tą idėją, kad žmonėms suteikti galimybę vartoti sveikus produktus. Tai tas pas Bobutė gimė su žodžiu dėl to, kad pristatinėjom naminę vištą, duoną, pieną, triušieną, tos kaimiškus ūkininkų produktus į namus. Vilniuje, Kaune, Šiauliuos. Tai kažkaip visą laiką juokauju, kad pica kebabas laimėjo Lietuvoje, tai nukrypom į sveikatinę liniją, į arbatas, į prieskonius. Pradėjom bendradarbiauti su įvairiausiais gamintojais, kuriais pasitikėjom, kai sakau, su kuriais buvo kažkoks vertės matymas, tai tiek prieskoniniam arbatom, kaip pievos, cepinievos namai, tiek aliejų gamintojais ir po truputėlį, kai sakau, iš tos vertės, iš lūpų į lūpas, išaugom per 10 metų į kažkokį, man labai norėtų sakyti, patikimą, kad žmonės pasitiki šeimos versliuką, kur dabar dirbam ne tik su arbatom, su prieskoniais, su visa kanapių linija, su edukuojam žmonės, patariam išsirinkti produktų, surasti tą idėją ir tą mūsų naują visą liniją, apie ką Dalia ir užsiminė, kad bandom vėl priminti, kad yra šaltalankis mūsų irgi kultūrinis tai, toksai. Tai dabar apie šaltalankius. Tai va. Galba savininkas, truput, kuris juos gerai žino tikriausia. Tai labai daug domimės ir labai bandom tą dalyką po truputėlį grįžti, nes Latvijoje yra tas šaltalankis, daugas gal labiau žino kaip uogas, kaip sultis, nors kai sakau, truputėlį primiršė, kas yra lapas, kad irgi turintis labai daug antioksidantų, lapo arbata. Apskritai šaltalankis graikų kilmėje tai yra kas pavadinimas žvilgantis arklys. Taip. Tai tiek kariams, tiek arkliams po karo giduodavo atstatyti imuninę sistemą, energiją, netgi prieš parazitus duodavo. Taip. Tai jo kultūra yra labai didelė, labai sena ir šaltalankis neturi tų lipidų, kurie virsta kancerogenais, dėl to arbatą galima pilti ir verdančių vandenių, jinai visiškai nebijo temperatūrų skirtumų. Sakykime, kas pas mus gal labiau populiaru, labiau žinoma, tai yra pačios uogos, sultis jų, tyrės su cukrumi, turminį, kas saldu, kas skanu. Tai, jo, tai sakykime, apie šaltalankių sultis, tai ir prie sumažėjusio rūgštingumo vartojimo savitaminozei, kam arterinis kraujospūdis tvarkyti. Jeigu sveikatai žiūrėt, tai labai labai plačiai tas vitaminų šaltinis, tai vitaminas C, vitaminas E, PP vitaminas, nu, labai daug ir flavonoidų. Galiu dar įsiterpti, aš norėjau irgi pasakyti, kad flavonoidai yra stipriausias antioksidantas, kad turi ko karotinų rodo spalva. Tai yra labai labai svarbu, nes kai mažai būnam saulėje, turi vitamino D. Ypač veganams tas svarbu, nes šiaip visada propaguoja visi, kad mėsa ten yra tokie produktai, vitamino D šaltinis, tai yra šaltalankiai irgi yra šaltinis. Tai taip, dėl to aš neku, yra apie vitaminų labai daug, yra labai daug turi medžiagų, tai sakykim, dėl to ir plus dar skanu, tiek vaikai mėgsta, tiek, sakau, ypatingai su cukrum arbatos daromos yra pastoviai tyrės. Paklausta apie labai seniai žinoma, bet labai mažai dabar naudojama ir mažai žinoma būtent šaltalankių aliejų. Nebegalima gal sakyti, kad mažai žinoma, nes žmonės pradėjo domėtis, pradėjo vėl klausinėti, pradėjo mąstyti, turiu meni, kaip čia, kas čia, kur čia. O iš tikrųjų, tai
nuo senovės, tai tiek tepimui, kaip sakau, kaip kosmetinis buvo aliejus naudojamas, tiek ypatingai prie onkologijos buvo žinoma, nes šaltalankio aliejus turi tą konjuguotą linolo rūgštį KLR, kas tiek į salotas netgi galite naudoti, netgi pasigaminimas, nes čia yra užpiltinis aliejus, kaip sakau, yra brinkintos uogos, ką gali ir žmogus pasidaryti, išsispaudęs sultis, gi lieka labai daug, kaip sakau, ląstelienos, sėklyčių visų, tai sudžiovintas, padėti sudžiovinti, užpilti ar alyvogių, ar saulėgražų, ar riešutų aliejum, ten rekomenduojam ir makadamijų aliejum, užpilti ir laikyti 15 dienų, vis pamaišant, kad prisitraukti ir tokį aliejų pradėti naudoti į salotas. Kosmetinį dalyką. Mokslinė literatūra tai rekomenduodavo ir taip išgerti ten po šaukštelį. Tai nuo senovės buvo žinoma, aš dar vaikas žinojau, kad galima šaukštelį išgerti. Ką pasakytumėt jūs, ar kreipėsi, ar klausė, galima gerti, ar ne? Tai kreipėsi ir iš tikrųjų atsigauna ta aliejų kultūra Lietuvoje atsigauna. Mes draugaujam ir su kai kuriais aliejininkais, kurie spaudžia kitus aliejus, kaip juodgrūdžių, kaip margainių, tai po truputėlį visa ta kultūra, kaip vat, kanapio aliejus, lygiai taip pat ir šaltalankio aliejus, yra prabangus aliejus, kuris ne tik skanu, bet ir sveika. Netgi sakau, jeigu tą patį aliejų, ką aš pasakiau, paimti, užpilti cukrum ir palaikyti, paskui netgi kaip pilingą gali pasidaryti kosmetinį skrabą, tai čia tiek daug yra panaudojimo būdų su šituo produktu, kad nu, tik reikia domėtis. Taip, tik reikia domėtis. Aš žinau, kad moteris naudoja netgi odai, bet gale rezimuosiu. Šiaip tai odai galima ir kosmetikos tikslais, bet ar kas nors klausinėja gydomaisiais tikslais irgi mano vaikystėje naudodavo. Domisi pagrindę žmonės dėl bendros imuninės sistemos, nes šaltalankis vienareikšmiškai labiausiai žinomas kaip imuninės sistemos stiprintojas, kaip antioksidantas. Daugelis pradeda klausti, kaip tepimui ant žaizdų. Tai kažkur girdėjo, kažkur skaitė, kažkam tėvai pasakė ar močiutės, tai va, atieško kaip tepimuisi. Tai va, du tokie pagrindiniai, kuo susidurėm mes. Tai močiutės tik tai. Už tai, kad ne, sakė, jaunimas ateina iš močiučių sužinoja. Jo, arba nu, vėl literatūros dabar pilnas internetas ir žmonės vėl grįžta vėl prie natūralių dalykų, kuo mes ir džiaugiamės. Tai trumpai apie tokį mūsų geltoną auksą. Ir tai dar jūs netgi džiovinat šaltalankių lapus, kas tikrai didelė. Ne, tai čia draugaujam, čia, jo, tai truputėlį norėjome, kad sugrįžti prie, ne tik prie uogos, ką mes žinom, prie aliejaus, bet ir prie lapo, ko Lietuvai kažkaip mažai benaudoja to dalyko, ar mažai susidūrė, ar nėra tos dar kultūros, nors lapas yra beproto turintis daug flavonoidų, labai didžiulis antioksidantas yra. Kaip ir minėjau, kad pradžioj, kad tiek arkliam duodavo, tiek kariam duodavo, tai lapo arbata yra nuostabiai. Skonis nebus saldi. Skonis labiau primena gaurometį fermentuotą, tokį intensyvesnę, stipresnę arbata. Tai bendradarbiaujam su ekologiniu ūkiu, būtent šaltalankiu, ir ruošiam tokius įdomius produktus. Tai tikrai pabandyti lapo arbatą irgi gerai rekomenduoju, nes visiškai neprimins to uogos, to tyrės saldumo, bet intensyvus, skanus gėrimas, teikiantis energijos, atstatintis organizmą, stiprinti imuninę sistemą. Tai ir plius su probiotikais, tai kaip sakau, kas irgi. Probiotikais, tai čia topas ir žarnynų ir visai virškinimo sistemai. Dar norėjau paklausti, ką iš savo produktų išskirtumėt kaip patį tokį unikaliausią topą. Tai šiaip sakykim, kad iš šaltalankio aš būtent lapo arbatą labai išskiriu, nes jos Lietuvoje nelabai yra tokio daikto. Sulčių galima rasti yra daug, jau pas mūsų ūkių tikrai yra daug, jie atsigauna, po truputėlį atsiranda nauji, yra sulčių, yra tyrių, aliejaus taip pat dažniau atvežamo, bet yra ir lietuvių, kas pasidaro net ir patys. Aš pats, kadangi tu bendrauju, kadangi studijuoju ir su kai, sakau, sveikatiniai žmonėm, tai patys irgi gaminasi, patys ruošiasi, tiek tas sultis iš uogų, tiek tos aliejus kiti pasidaro. Tai tų idėjų rinkimės, gaudykim, viskas yra. Viską reikia tik pasiskaityti, nepatingėti ir skirti truputėlį laiko pasigaminti.
O jeigu tingim pasigaminti, nu, galima užsisakyti, nusipirkti visą laiką. Taip. O arbatėlę, tai aš vadinu tokiu truputėlį kitokiu produktu, ko nelabai kas turi, mažai kas daro, tai bandom vėl prikelti. Tai ačiū labai savininkui Gyčiui. Ir dar bus paslaptis, neišjungite video, aš prisiminsiu iš senų laikų, kaip naudojo mano mama ir dar rezimuosiu, ką sako mokslas. Ir dar lauksite kitų laidų, bus apie kanapes ir kai kuriuos prieskonius. Dabar aš, Dalia Sekmokienė, LSMU maisto saugos ir kokybės katedros profesorė, padarysiu apibendrinimą apie šaltalankį. Unikalu. Ne tik gydo nusilpusius po visų ligų. Vienintelė kontraindikacija tai, kad gali pakelti rūgštingumą. Širdies lygos, plaučių lygos, autoimuninės lygos, o labiausia padeda atsigauti labai smarkiai nusilpusiems po gripo ir nebijokite, pats geriausias dalykas, tai yra gamtos duoti dalykai, natūralūs vitaminai, natūralūs beflavonoidai, natūralios mineralinės medžiagos, netgi gausų vitamino D. Visa tai labai padės sustiprintis ligonius, kurie arba yra tarpuose tarp chemoterapijų, švitinimo, arba, kaip sakoma, likimas buvo maloningas ir jūs pasveikote po sunkios onkologinės ligos, nesvarbu, ar gavote terapiją, chemo ar švitinimą. Tai tas unikalus dalykas, kuris padeda jums atsigauti, tai šaltalankis. O dabar paslaptis, didelė paslaptis. Moksliniai straipsniai parodė, kad šaltalankis labai padeda plinkantiems žmonėms, sustabdo plaukų slinkimą. Tai skundžiasi kartais dėl neaiškios priežasties ir jaunos moteris, kad tas dalykas jam atsitinka ir vyrai. Taigi naudokite šaltalankio gydomąją galę. Plinkant labiausia padeda šaltalankių lapų arbata. Sėkmės, gydykite.